Sveiki, aš Simas Jasaitis iš Panevėžio Lietkabelio ir jūs žiūrite rubriką Pirmas kartas. Šiandien papasakosiu, kaip pirmą kartą laimėjau medalį su Lietuvos rinktine. Buvo 2007 metai, Europos čempionatas, jei neklystu, jo. Ir mes laimėjome tenais trečią vietą. Buvo geras kolektyvas, tiek jau karjerą Šarūnas pabaigęs, tiek Šiškauskas buvo, Songaila, Kaukėnas, jo, tokie daugiau, kur jau Kleizė, kur jau baigė krepšinį. Aš, aišku, gal vienas iš jaunesnių buvau, tai tikrai stengiausi save parodyti, kad nu, patekti į tą pagrindinį dvyliktuką. Tiek dalyvaujant už Lietuvą, tiek ta garbė, viskas ir įvažinimas, kaip ir krepšininko pakliuvusi dvyliktuką, tikrai malonus jausmas ir šilčiausi prisiminimai. Sek BetSafe LKL YouTube, Instagram'e, Facebook'e ir už kiekvieną sekėją gausiu nuo draugo antrajako pasą.